Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis. Sveiki, sveikinuosi vėl iš Tėvai paprastai studijos, kaip visada, tėtis Simonas ir toks biškį išėjęs, nes nepaslaptis, kad šiandien filmuojam labai anksti, tokiu metu dažniausiai aš miegu, tai šiandien mūsų šitas pokalbis kaip labai ankstyvi pusryčiai, o šiandien pusryčių meniu turim temą. Daugiakalbės šeimos, kurios gyvena Lietuvoje, dvikalbės, daugiakalbės. Aš esu toks labiau vienakalbės, tai man labai sunku suprasti, kai yra daugiakalbės, bet apie tai ir pašnekėsim. Ir šiandien pas mane į studiją atvyko, su manim pabendraus kulinaras, žurnalistas, italas, trijų vaikų tėtis, Gianluco De Marco, taip? Sveiki. Sveiki, ir vaikų psichologė. Žinau, kad domitės būtent šią temą, ne? Yra akcentukai, kaip sakoma, daugiakalbystės fenomeno analizavimui ir tyrinėjimui save paskyrus Gintarė Pupinytė. Tai labai smagu ir iškart smagiai pradėsim nuo dovanų ir baigsim dovanom, gerai? Tai pirmieji mūsų rėmėjai šiandien yra... Pasižiūrim, aš irgi nežinau, žinokit. Opa, aš paskaitysiu jums. Nepaslaptis, jog dažnai apsimiegoja būnam arba tokie prastesnės nuotaikos rytais labai, arba pavasarį, nes mums trūksta geležies, sako. Ir žinot, mūsų laidos rėmėjas dovanoja jums maisto papildą skystąją geležį. Skystąją. Ragavot kada? Ne. Skystis. Turėjau vaikystį, man įdėdavo, tai jo. Buvo baisu tada. O čia labai skani, nes yra mėlynių skonio. Svarbiausia, tinka vaikam, tinka nešiosiom, žodžiu, tinka visai šeimai, tai pabandykit ir gal geležies naujas skonis jums atvers naujas galimybės, nežinau. Tai, tai prašau. O gal padėkime ant stalo ir nereiks jums, po to geležies. Tai labai ačiū. Ačiū naujiesiems rėmėjams. Čia pirmas kartas. Labai fainas. Ir jūsų pirmas kartas. Bet šiandien turim temą dvikalbystė ir nu, nuostabu man tave girdėti kalbant lietuviškai. Nu taip gražu, taip žavu. Ir kada tu iš vis pradėjai kalbėti ir kodėl pradėjai kalbėti, ar kaip ta kalba tavyje atsirado, nes sako, viena sunkiausių šiaip kalbų lietuvių yra ir tu puikiai ją valdai? Nežinau. Aš pradėjau, gal yra daugiau, jeigu kalbėti yra išprivartaut kalba, nu, čia su lietuvių kalbos išmokti jį taip teisiklingai, nemanau, kad yra įmanoma, aš tiesiog turėjau tikslą komunikuoti, kai atėjau čia dirbti, tai... Tai po trupučiuką taip ir gavosi. Aišku, jeigu raštiškai, nu dar toli gražu, bet komunikacija tai buvo pirmas ir pagrindinė tiksla, to pasiekėm. Nesunku, 2 mėnesiai. Aik tu savo, žinai, nu čia matyt, vat vėl kas duota, nes man atrodo, aš ir į Angliją išvažiavau ir niekaip ten Anglijoje neišmokau, nes aš susidaręs, man tai baisu. Ir vat, pavyzdžiui, taip šnekėt, ne? Aš gal angliškai taip šneku ir galėčiau tikrai drąsiai šnekėt, bet o kaip čia mane priim, žinai, kaip aš čia atrodau netaisyklingai. Ir vat, kaip išjungi šitą baimę, tada, man atrodo, gali su jisais išnekėt, ramu. Jo, yra. Gerai. Aš be baimis. Be baimis jaučiasi. O vaikai? Kaip kalba vaikai? 3 vaikus turi? Jo kalba gerai lietuviškai. Man atrodo, bent jau. Nu, problemų mokyklos neturi, tai neturėjom nusiskundimo. Jo kalba gerai ir itališkai. Aha. O tai kalbat, ta prasme, namie kaip šiaip? Lietuviškai. Ir tu lietuviškai kalbėsi? O tu kaip jie itališkai išmokė? Filmuku, va šitas mes turim tradiciją, kad jeigu filmą, tai mes dažniausiai žiūrim jį itališkai. Va, čia ir yra puoslinė. Vakar kaip tik susitikau su draugu, irgi dvikalbiai. Prieš 3 metus susitikau jo dukrą, šnekėjo tik jo kalba, kurios aš nesuprantu. Dabar susitinku, sako, nebešneka, jinai jau mano kalba. Užsimiršo, nes jis nebenaudoja, sako, seniau ir filmukų žiūrėdom, dabar sako, aš kaip nieko ir pasimiršta. Gintarė. Aš čia turiu pasirašęs, 20 amžiuje vaikų dvikalbystė buvo vertinama kaip neigiamas reiškinys, manyta, kad dvikalbė vaikai turėjo prastesnius raštingumo gebėjimus. Kaip dvikalbystė va dabar vertinama Lietuvoje šiaip?
Dar 20-as, ko gero, labai apibėgė, nu, toksai, nu, jo, ar ne, pritemtas. Šiaip tai 1920-ais atsirado pirmieji tyrimai, kurie sakė, kad, nu, jau kelios kalbos, tai yra labai blogai, žodžiu, kognityviniams visiems pažinimo procesams, dėl to reikia kuo vėliau atidėti tą kalbą. Bet prisiminkim, kas apskritai pasaulyje vyko 1920-ais, ar ne? Ir mes turim tokią gal iliuziją į vienas pasaulis, viena tauta, viena kalba, ar ne? Ir tuo metu kai, ar ne, bangavo tam tikri politiniai, ar ne, ir ideologiniai dalykai, jie ir pritraukė, man atrodo, tą tokį nelabai tikslius tyrimus. Po to buvo atliekami daug tikslesni tyrimai ir jie visiškai reabilitavo šitą požiūrį, kad dvikalbystė priešingai, jinai labai skatina ar ne tokius pažinimo procesus, metakognityvinius, nes nu, vaikas gan greit supranta, kad daiktas, jisai nėra nu, pavadinimas, jis yra simbolis. Mes naudojame simbolius apibūdinti daiktą. Tai, žodžiu, atsirado daug labai įdomių tyrimų ir jie vis dar kinta. Ir man labai patiko, ką pats pradėjai sakyti, ar ne, apie draugą. Tai irgi tai būdinga, kad dvikalbystę mes dažnai vadinam, įsivaizduojam kaip kažkokį, ar ne, statinį, nežinau, fenomeną, ar ne, bet tai yra procesas. Ir ką sakai, ar ne, kad vat, mergaitė šnekėjo ir op, nustojo, ar ne, tarsi kažkaip užsidarė. Mes lygiai taip pat, ar ne, na, jeigu Luka iškeliautum su šeima gyventi į Italiją ir visi pradėtume šnekėti itališkai, tikėtina, kad lietuvių irgi pasimirštų, ar ne, arba persikariaustat gyventi dar kitą šalį, atsiranda dar viena kalba ir vėl juda, ar ne, tai jau lygiai taip pat, kai gyveni Anglijoje ir daugiau bendrauji, atrodo, kad pradėjai mąstyti angliškai, ar ne. Kaip tik, aš šiandien sakau, man atrodo, šita tema tokia siaura ir vat, redaktorė, kaip pasiūlė, galvoju, nu, ta prasme, nu tokia jo, bet parašiau Instagramą, paklausiau, dieve, tu mano, kiek yra šeimų skirtingų, wow, belie kiek, ir viena mama, kaip tik, va dabar gyvena Anglijoje, gyvena su lietuvių vyru, iš viso abu lietuviai, puosėlė lietuvių kalbą, stengiasi, bet vaikai jau nebešneka. Taip, labai dažna. O kodėl? Kad, nu, bet jie namie šneka, jinai sako, aš pasakas, nepatogu. Nepatogu gal, tiesiog vaikams pasirenka to, kur patogiau yra. Nu, pas mums... A, jūsų vaikai lietuvių mokyklą lanko? Nu, tipo, ne kažkokia mišlė ten. Aš nenoriu, aš noriu lietuvių mokyklą. Aha. Vis tiek jau gyvena Lietuvoje, man atrodo, kad pagrindė turi būti pastatyti ant to. Jo yra lietuviai. Nu... Tikrai nenorėčiau italų mokyklą čia, kadangi lietuviško yra geresnų pagal manęs, tai yra patoguma. Mano vaikai turi to išskirtinę, kad jo pagal zoną, tai reiškia, jo Lietuvoje išneka lietuviškai. Tik sėdam į lėktuvą važiuojant į Italiją, viskas. Persijungi. Ir dary, ko nori, jo kalba tik itališkai. Aha. Tai mum yra sudėtingiau. Pavyzdžiui, man nesuičina taip greitai. Mm-hmm. Pavyzdžiui, aš atsisuku ir man automatiškai su Egle eina lietuvių kalba. O su vaikai, tai kai esam tik tarp mūsų, irgi eina lietuvių kalba. O jie Italijoje jau pradeda tavo. Italija tau pasako, klausyk, mes Italija dabar. Gal itališkai. Tai vaikams daug lengviau, ne? Bet ne tik, ir labai labai geras irgi dalykas, ar ne, apie ką minėjai. Tai vienas, kad tai yra nu, procesas, ar ne, kalba, kad jinai gali atsirasti, dingti kažkokiu metu. Bet dar, ar ne, mes visi pradedam mąstyti tam tikrom kalbom ir persijunginėjam irgi tarp jų, ar ne, čia gal išskirtinis atvejis, kad nepersijungia taip stipriai, bet vaikai persijunginėja, jie kalba vieną žodį paima iš vienos kalbos, kitą iš kitos ir tas vadinasi, ar ne, toksai kalba paramaišiui, arba galima tą vadinti, ar ne, angliškai vadinasi language mixing, kad mes dažniausiai skoliname žodžius. Aš pasakyčiau, kaip lietuviškai vadina. Čia tie, kur nori visą mūsų kalbą išnaikinti ir kaip ten naudoja visokius angliškus žodžius ir ten, žinai, ir kažkas čia verbalizmai ir kaip ten, ne? Bet vat gerai, ar ne, o jūs dvikalbiai? Kelia kalbį jūs esat? Aš tai vieną kalbis ir labai stipriai, nesakau, aš esu užblokavęs, aš suprantu ir vokiškai, ir rusiškai, suprantu ir angliškai, bet aš nekalbu jokia kita kalba, kadangi aš turiu blokų. Ir viskas, bet pavyzdžiui, nuvažiuoju į Tailandą,
kur tikrai realiai žmonės angliškai nešneka, aš tobulai su visais susišneku. Mano žmona nesusišneka, nes jos Oksfordo anglų kalba ir yra per daug aukšta tailandiečiams. Taip. O aš susišneku, nes atsiranda dar ir va, šitai visi dalykai. Tu italas. Ir tada taip lengva, taip gera, taip malonu, jo, jo, jo. Jo. Tai, bet aš užblokavęs. Ir žinau, kada. Čia iš mokyklos viskas. Čia, žinai, mokykloje buvau kietas bernas. Labai. Bet man nesisekė kalbos ir mane visą laiką smurgdydavo mokytoja prieš visus, o aš kaip toks kietas bachuriukas ir mane čia, nu, kaip ir nežinau, žodžio gražaus, žemina žodžiu. Ir aš pradėjau bėgti tada iš tų pamokų, kad manęs nežemintų. Ir va taip tęsėsi labai labai ilgai ir aš realiai baigęs universitetą supratau, kad ir universitete bėgau, visur bėgau ir viskas nuo tos vaikystės ir blokas uždėtas. Bet šiaip per man mokyklą buvo pasakė, kad 8 klasė po egzaminu. Atėjo pas mano motiną ir pasakė, nu, pone, nepykit, bet ne visiems duota, jūsų sūnų niekados neišmoks ne vieną užsienio kalbą. Aplankėja? Po to, lietuviškai, nu? Ne, mane kvietė kalbėti į mokyklą, kadangi, žinai, kai būna ta diena, kur grįžta to studentai, kur daug pasiekė, alumni, nu, jo, ten, kur su apdovanojimu ir taip toliau. Ir kvietė mane, ir buvo dar ta mokytoja prie pat pensiją, atėjo pas mane ir sakė, gal jūs neprisimenat tų žodžių. Ir jis sakė, nu, pridirbo, ne kažką. Sakė, nu ne, pone, nepridirbo, bet šiaip nelabai padėjo tą momentą. Tai aš jau to laikai kalbėjau prancūziškai ir itališkai, dėl to, kad pas mums yra, mano rajona, tai yra irgi dvikalbystė. Tai yra prilygama patua su italo. Tai yra, nu, prancūzo mano mokykla, bent jau mano mokykla taip ir buvo, kad lygia verčiai nesiskaitydavo užsienio kalba. Tada būdavo prancūzo italo ir užsienio kalba anglo. Tai va, ta anglo mokytoja labai... O kaip anglų dabar? Nu, kalbu, bet irgi privartavo. Man atrodo, kad aš privartauju daug kalbų ir kalbų bendrauju, bet, nu, kad žinoti kalbą, nu, nei vieną. Nu, nežinau, ką reiškia nežinoti, žinai, nes atrodo, šnekėčiau bet kurią kalbą taip kaip lietuviškai. Sakyčiau, žinau visas. Bet aš galvoju, ar na, vienas, ko gero, va, tas yra, kad mes neįsivizduojam kokio masto, tai yra reiškinys, va, ką kalbat, ar na, mokykloje, ar na, yra visa, ar na, ir daug yra tokių mokyklų. Šiaip tai yra net tyrimai, ar na, kad mūsų visame pasaulyje yra dvikalbystė, yra išskirtis vienkalbystės. Kiti tyrimai sako, kad 2/3 pasaulio kalba bent 2 kalbomis. Bent, ar ne, yra dvikalbiai, kitaip sakant. Ir čia labai svarbu, ką mes apibrėžiam dvikalbius, nes mes gal įsivaizduojam, kad o, vaikai, jeigu jie ten jau gimsta tarp 2, ar ne, 2 kalbas vienu metu girdė, tai jau čia kažkaip jau tada jie dvikalbiai. O aš, jeigu galiu laisvai kalbėti keliomis kalbomis, tai aš nesu dvikalbis, aš tiesiog moku kalbą. Bet šitą niekas nesutaria. Realiai yra labai daug skirtingų, ar ne, skirstimų, ten tada rūšis, mišrios ir panašiai, bet vis tiek tai yra dvikalbystė, jeigu mes galim išreikšti savo mintis, savo jausmus, bendrauti, net nebūtinai rašyti, ar ne, ką mini, nes rašyti irgi nebūtina. Mes esame dvikalbiai arba daugiakalbiai. Tai man aš tik galvoju, kad dasna. Mes kaip lietuviai, nu, čia ne aš, bet apskritai mes esam poliglotai. Rusų, lenkų, lietuvių ten visi, žinai, tikrai moka, atrodo čia dauguma. Tai yra normalus, bet irgi šiaip Lietuvoje lygų užsienio kalba yra gerokai aukštesnė, jeigu pavyzdžiui mano Italija. Nu, vaikai tikrai po mokyklą išeina kalbėti bent jau angliškai. Ir kalbantis gerai. Tai. Nu, nėra... Bet Lietuvoje visą laiką mes labai smerkim, bet kokiu atveju, žinai, save. Nu, kad nepakankama, nepakankama, nepakankama. Šiaip, bet kokias lietuvis tai kalba taip angliškai, kad, nu, pavydėtina yra. Tai. Jo, jo, yra tokių jaunuolių iš viskur akcentukai dar įvaldyti ir ten atrodo... Ir tada yra pilnai, ar ne, galima pilnai jo skaityti dvikalbės ir šiaip dar 2 gal tokie įdomus faktai. Vienas, kad vienas projektas, kuris tyrė kitą kalbius, ar ne, gyvenančius Lietuvoje, ar ne, kitą taučius, ar ne, kurie jau yra Lietuvoj. Ir statistika be galo įdomi. Pavyzdžiui, kad Vilniuje tik 1% žmonių sako, kad negali kalbėti lietuvių kalba, kurie yra
kitą kalbę arba kitą taučiai gyvenantis Lietuvoje. Mhm. Dabar aš manau, kad nu, gali skirtis, čia yra 21 atrodo, metų statistika, jeigu neklystu, Kaune tokių yra 0%. Kaune yra, pavyzdžiui, šiaip labai įdomu, nu, Kaune aš negalėjau rusiškai šnekėti, nors ir mokinausi, nes Kaunas neleido kieme taip daryti, nes jeigu tu jau šneki, gauni per ausį. Tai labai buvo viskas paprasta Kaune ir toks ir Vilniaus, kaip tu gali Vilnių važiuoti čia vien, nu toks būdavo kažkoks, žinai, kad... Yra dar tas merkima trupučiuką, bet ir iš kitą pusę yra teisus, pavyzdžiui, nu, tai, kad Lietuvoje visą laiką reikia būti political correct. Taip. Bet, pavyzdžiui, mano ašvė dabar pastarojo metu iš noro padėti, sakė, jūs turite beigti vežti to vaikų į mokyklą, skaminkite boltą. Jo, ateina kur nežodžių angliškai, nežodžių lietuviškai, tai nepykite, bet jau čia Vilniui mes abulinę įdėjau. Visiškai. Dėl to, man Kauna yra labai patogu, aš Kauna išmoku kalbėti. Ten buvo labai paprasta. Kebra, nenoriu, kad jūs kalbėtumėte su manimi angliškai. Prašau, noriu išmokti lietuviškai. Kauna automatiškai reaguoja į tave kaip į žmogus ir padeda. O man džiaugiai padėjo šitą, dėl to, kad jo pozityviai priėmė. Čia Vilniui ateini ir daugeliu pažįstamų, kur gyvena tik Vilniui, kur nebuvo niekada kitur, sakė, kalbėkit su manim lietuviškai, tada išmoksiu. Ne, vis tiek jungia angliškai, dėl to, kad turi naudoti tą kalbą, kur moka, turi būti mandagus. Bet tada tas žmogus gyventi negalės. Mm-hmm. Dėl to, kad realiai vis tiek susidursi su daugeliu žmonių, kur nu, negali kalbėti angliškai dar. Nu, or kalba tik rusiškai. Mm-hmm. Netgi sužinojo, kad lenkai gyvenanti Vilniui kalba daugiau rusiškai, jeigu lenkiškai, kur yra absurda šiaip. Mm-hmm. Dar jie ten miksuoja, iš vis ten, kur pato lenkai nesupranta Vilniaus lenkų. Bet čia ir tada meišiusi, supranti, tada meišiusi viską, pavyzdžiui, man kaip užsieniečiu, aš išmokau jūsų kalbą lietuviškai ir daugelių vietų mane nieks nesupranta. Mm-hmm. Bet čia įdomu, kad kalbos apskritai jos linkusios maišytis. Pavyzdžiui, aš buvau labai nustebus per tokį labai gal keistą asmeninį patyrimą per Couchsurfingą buvo atvykęs vienas užsienietis ir vienas pažįstamas, kuris kalba, ar ne, jidiš, jis sako, o, aš žinok, nežinau, ar jisai iš Izraelio, jisai kažkaip keistai nešneka, ar ne, savo vietinę kalbą ir aš galvoju, o dieve, ar ne, kas čia pasirodo yra modern Hebrew ir Jiddish. Ir Jiddish kalba yra nekeičiama, jinai yra kiekvienoj šaly skirtinga, vadinasi, slavų, ar ne, Jiddish yra jų kalba, bet jie nesupranta Amerikoje gyvenantis. Ir jie tada grįžta į Izraelį ir jų nesusišneka, nes niekas iš O net kalbos nekalba. Ar tarmės čia kaip žemaičiai? Jie net... sako, kad visa kalba ir tai, ką aš iš researchinau, panašu, kad jie nesusišneka. Bet jų, tai yra, vat, kalba yra gyvas organizmas, jisai keičiasi, ar ne? Ir vat, kaip ir sako, tai ta lenkų, Lietuvoje gyvenančių lenkų kalba skiriasi nuo lenkų kalbos. Čia, ko gero, dar labai įdomu kalbėtų būtų ir apie identitetą tada, kada, nes tai yra dar svarbesnė tema, vat, kas aš tada esu. Bet man dar labai noriu susigrįžti, ką sako, ar ne, Jen Luka, nes atrodo labai esminis dalykas, kai mes kalbam kita kalba, nebijoti jaustis pažeidžiamiems, nes labai dažnai, va, ne, ką pats sakai, atrodo, kad ypač, kai vyresni žmonės sako, aš nu, negaliu atrodyti kvailai, aš negaliu klysti, aš, vat, koks aš svarbus, ar ne, tenai kažkur, kažkokioj profesijoje, tai aš dabar kalbėsiu kvailai, ar ne, ir vat, ar ne, irgi čia užkulsiuose bandžiau šnekėti rusiškai su savo laužyta rusų kalba, kur aš jos nesimokiau mokykloje. Aš kažkur va, pasigavau irgi studijų metais ir va, tie galiu susišnekėti, bet labai prastai. Bet aš nebijau būti kvailai atrodyti, ar ne? Bet ir iš toj vietoj, ko gero, yra, kodėl daug kas moka kalbą, bet va, neprasilaužia kalbėti, nes yra gėda. O tie, kurie prasilaužia ir kalba, jie tokį turi didesnį priėmimą, va, irgi ką sakai, kad... Ne tik nieko gero, kad wow, bet tu stengiasi, ar ne, tai yra pagarba mūsų kultūrai, mūsų kalbai ir iš karto toks priėmimas yra didesnis. Visiškai ir net, va, kaip apie tą patį boltą, tai net pikta, man tai pikta dėl pinigų net, nes aš gyvenu name, kuris yra labai labai ilgas ir jie dažnai atvažiuoja kažkur ir ne ten, tada aš skambinu.
vairuotojui ir sakau, biškinė čia, sako, ro-ro. Tada aš jam bandau angliškai pasakyti, tada jis vis tiek nesupranta. Ir tada mes vienas kito ieško, man laikas eina, aš įlipu, jis sako, jūs čia praėjo laikymo laikas ir tada pasimėti ir galvoju, kodėl tu važinėjai, nu tada arba tu tada mane tiksliai ras, kad nebūtų kažkokių. Bet ir čia yra didžiausia problema, aš irgi gyvenu sodų bendryje. Ai, nu. Na, aš nesugabu paaiškinti jam, kaip atvažiuot. Nu. Google tikrai rodo, bet jis taip. Taip, taip, ir aš matau tą mašinytę ir galiu galę, dabar pastaruoju metu labai dažnai lieku be važavimą. Be Bolto, aš tai dabar jau matau, kad reikia imti ne ekonomį, o komfort, tada jau atvažiuoja lietuviai prabangesni su prabangesnė mašinom dažnai, bet kodėl aš turiu mokėti brangiau, jeigu yra pigiau. Bet kažkaip šitą problemą... Lietuvos tauta yra labai mandagi, labai priėmantis, absoliučiai neturi racizmas. Mhm. Dėl to, kad irgi ta Kaune, kur visi skando, kad kauniečiai labai uždari, kad ar kalbi lietuviškai ir nepriėmė, bet nėra dar racizmas. Ne, dar jis toks. Man atrodo, Lietuva, mes kaip 5-metis vaikas, aš sakau, tokie dar mažiukai labai, žinai, ir kartais gal pamatė, jo da odį gali sakyti, va. Aina, žinai, gėjus, žinai, vyrai bučiuojasi. Dar tokie 30 metų nepriklausomybė. Dar mes augam dar tik tai kaip vaikas, kuris vėliau išauks, priims, tolerantiškas labiau bus ir panašiai. Bet mes dar tokie, kur galim pasakyti, žinai, oi, gal nepagalvojau, beškipi. Bet taip, ir mitą norėčiau vieną. Mėgstu mitus pamėtyti ir nubraukti dažnai. Tai ar nėra taip, kad vaikai, mokindamiesi dvi kalbas, gali pervarginti savo smegenis? Čia buvo vienas ir kitas buvo. Nieko neišmoks, nei vienos kalbos. O kaip sakė, kaip ir mokosi, bet jeigu toks neimlus kaip aš, su tiek bloku, tai realiai bandai vieną kalbą, kitą ir galiausiai nemoki nei vienos. Mitas, ne? Vat aš vis abejoju, kai sakai, kad nemoku jokios kalbos, man atrodo, tikrai moki klausimas, ar tik suprasti, ar kalbėti, nes galbūt filmus sugebiu. Ne, suprant, filmus žiūriu anglų kalbą, viskas... Vadinasi, ar ne, yra... Dvikalbis. Va, gerai, kas yra dvikalbis? Dviklausis. Dviklausis, vienkalbis, dviklausis. Nėra tokio žodžio, ką tik sugalvoju. Ne, kad jeigu filmai yra malonumą, filmai yra visiška malonumą, aišku, Lietuvoms kultūra malonumą labai sudėtinga priimti jūs. Jūs visą laiką turite daryti. Turi būti išnaudota laiko taisyklingai. Dėl to egzistuoja dar kino pavasarį, kitaip nebezistuoja. Nu va, atostogų daug kas pasiema į kino pavasarį, žinai, kaip būna atostogos išėti. Tai yra nuostabus dalykas, bet iš kitą pusę, žinai, ta filma yra... Grinėjai turėtų būti, jisai gimė kaip polsio, kaip atsipalaidavimo dalyką, ne? Ir jeigu tau sugebė atsipalaiduoti, klausydama angliškį filmą, jau brolau anglo yra komfortabilų zona jau, bet aš noriu pasakyti taip. Problema pagrindinė Lietuvoje yra, kad jūsų vertimo filmo, apart multuko, yra antiek beisi, kad tu filmą nebesupranti. Taip, dėl to, kad negalima keiksmažyti. Gerai, palauk, kebra. Bet tu esmė nesupranti. Fast and Furious tai yra visiškai kita reikšmė Lietuvoje. Ta Vin Diesel Lietuvoje atrodo garas rešutėlis, mažutėlis, garutis. Dėl to, kad jis tik tai sugeba pasakyti, po perkunkimi. Supranti? Taip, taip. Ar ten eina visas esmė ir yra, kad slenga ir tą slengą tu nepagauni. Mano tauta turi kitą minusą. Kadangi pas mus viską tobulai vertė jauta, jo niekas neišmoksta kitą kalbą. Tai reikėtų per vidurį susirasti. Pavyzdžiui, užsienio filmų, man atrodo, yra nerealus būdas išmokti kalbą. Jo, vat sako, o žiūrėkit, dar vieną tada mitą. Vaikai, kurie žiūri, va, ir Žanlukas sako, žiūrėk, italų filmukai ir kalba. Gerai, aš duodu, gal aš per mažai duodu. Kodėl mano vaikai neišmoko anglų kalbą, nes žiūri filmukus anglų kalbą. Aš per mažai filmukų, kodėl vieni vaikai išmoksta kalbą žiedami tos filmukus, o kiti ne? Čia keli dalykai. Vienas tai norisi grįžti, ar ne, ką irgi minėjai, kad kai yra tam tikri kultūriniai dalykai, neįmanoma išversti. Ir tai yra vienas iš dalykų dvikalbiams, kas yra
nėra lengva, ar nėra tikrai sunku, kaip perteikti tam tikrus dalykus kitą kalbą, pavyzdžiui. Ar na, čia šiek tiek nukrypstant, bet sugrįšiu. Autizmas, na, mes turime labai daug autizmo šiuo metu, ar ne tokį didelį proveržį visam pasaulyje, skaitant Lietuvoje. Vienas tai va, ką minė apie filmukus, tai jie puikiai kartais pasigauna anglų kalbą iš filmukų dėl to, kad jų regimasis dėmesys dažnai būna daug stipresnis negu ar ne, girdimasis labai žemas. Vadinasi, jie kalbos tokios, kaip mes kalbam, žiūrim lūpas, veidą, per emociją pagaunam, jie nepagauna. Ir yra tokių visiškai keistų atvejų, kokius esu mačius, pavyzdžiui. Tėvai šneka tik tai lietuviškai ir nemoka anglų kalbos. Vaikas šneka anglų kalbą tobulai be akcento ir jie pradeda nesusišnekėti. Va, mašiną pirkau prieš 3 mėnesius į Marijampolę. Nu, važiuojam, furistas, žinai, nu, tokia stereotipiška šeima. Ir atlėkė vaikas, kokių 4 metų, ir jis tik angliškai. Ir mama nesupranta. Tėtis su juo ten kažką, žinai, bet jie gimė ten kažkur pabuvo, bet žodžiu, jam daug filmų matosi, kad, žinai, vaikas mažai dėmesio, bet jie nesupranta. Taip, ir va, kas yra įdomu, va, irgi, ar ne, pavyzdžiui, autizmo toksai vienas iš autorių, toks Greenspanas, neįsunku patikėti. Nu, jo, bet yra labai dažnai praktikoj, tai va, Greenspanas, kuris va, būtent dirbo su Stanley Greenspanis autizmu, jisai Amerikoje buvo atėjusi pas jį mama, vaikas, jos yra autistas ir jisai klausė, kaip tu su juo šneki, sako, nu, anglų kalba, ar ne, mes Amerikoj, o kokia tavo gimtoji, nu, mano gimtoji rusų, sako, va dabar šnekiek su juo rusų, sako, bet aš galvojau, kad autizmo spektre labai sunku ir tai pagauti vieną kalbą, tai geriau aš kalbėsiu vieną kalbą, kad tam vaikų nemaišyt. Bet sako, žiūrėkit, jūs perdodat labai daug tradicijų, socialinių dalykų savo kalba, ar ne, lopšinės, posakiai, žaidimai. Mes dažniausiai nešam iš kartos į kartą. Tai, ką su mumis žaisdavo, ar ne, tėvai, seneliai, mes tą turim labai emociškai daug daugiau to, tokio įkrovimo ir jausmo, kurį perdodam, ar ne. Lygiai taip pat ir daug posakių, patarlių, nu jos išvertus į kitą kalbą, jos atrodo absurdiškai, ar ne, mes čia kažkada bandėm irgi su seniečiais draugais bandyti išversti bajerius, nu nei vienas, nieko nesupratom ir čia labai jokinga mūsų šaly. A, mes irgi vieną kartą einu rabarbarą nugrėžt, toks yra posakis lietuviškas. Nežinau. Nu, kaip eini pas nykštukus. Ir bandėm angliškai, tai viskas labai skamba, keistai jo tie lietuviški. Šiaip skamba keistai ir lietuviškai, broliai. Man irgi, aš žinau, žinau, tai jau, žinau. Bet viskas tarkoj, mes tave palaikysime. Gal. Bet jaučiamės biški nejaukį dabar. Sofą. Gali būt, biški krinšti, bet... Gali bandyti dabar atsigal. Galim dabar bandyti išger galbūt anglies. Jo mitą galiu pabaigti. Aha, tavo, gerai, taip. Nu va, kažką pabaikim. Tai ir ne, tai tas mitas, kad kognityviniai ar ne, pažinimo... Dar jis sako nepatogiai jaučiasi. Nu, gerai. Pažinimo, ar ne, dalykai, ar jie su dvikalbyste, ar jie prastė, ar ne. Tai iš vienos pusės yra irgi atlikti įdomių tyrimų. Pavyzdžiui, kad yra dvikalbiai, ar ne, jie moka vienos kalbos žodyną. Vėl, jeigu kalbam vaikus, pavyzdžiui, kaip 5 metų įmama, ar ne, čia tik duodu pavyzdžių, galima imti kiek nori, bet, sakykime, viena kalba ir kita kalba. Kiek žodžių jie moka vienos kalbos žodynė ir kitos. Ir skaito, kad vienos kalbos dvikalbio žodynas yra mažesnis negu vienkalbio to paties amžiaus kito vaiko. Mhm. Bet sudėjus dviejų kalbų žodynus, jų yra didesnis žodynas negu vienkalbio. Mhm. Ir va čia ir atsiranda tas kalbos maišymas, ar ne, apie ką sakot. Ir jeigu yra vaiko bendrai intelektas žemesnis, ar ne, ar jeigu yra kažkokių šalutinių dalykų, nu, pavyzdžiui, mokymosi sunkumas labai daug esmės duoda alkoholinis sindromas, ar ne, nu, būkime atviri. Tėvų čia? Taip, nu, sakykime, jie gimsta dažniausiai ankstukai, turi, ar ne, tam tikrą polinkį, smegenis, na,
Sakykit čia galima, galima daug diskutuoti, ar ne, bet sakykim, tai kai kurie tenai, ar ne, kai kurios mamos laukės ir tenai jų paklausė, ar vartojate alkoholio neštumo metu, ir ten, nu, žinokit, buvo pusę taurės šampano ten per tokį gimtadienį, ar ne. Tai vėl vienas, ar ne, o kitas, kai vaikas pastovai skendi tame alkoholyje, ar ne, ir, ir tai būna, ar ne, kad tėvai vartoja, tai kūdikių smegenis neįsivysto taip, tuo jautriuoju periodu ir gimė, nu, daug sunkiau juo, iš jų ten padaryti mokslininkus, ar ne, net ir su daug pastangų jiems reikia daug daugiau resursų ir visko, bet tiesiog kitaip yra. Tai vėl mes negalime imti, ar ne, visų vaikų vieną kažkokią kategoriją. Jeigu yra aukštesnis intelektas, tai labai tinka dvikalbystė, nes vaikas išmoksta arba paauglys tarp dviejų kategorijų sistemų, tokių leksinių šakinėti, versti, tai yra tik reikalauja daug mąstymo. Bet jeigu mokymas jau apsunkintas, tada gali būti sunkiau. Tai šiaip reiktų, nu, vat, kad ir skirtingi tėvai ten, žinai. Reiktų atkreipdėmėsi, ar tikrai su vaiku šnekėti dviem kalbom. Nu, kažkaip pasižiūrėti jo gebėjimus, ar, ar nežinau, ar tiesiog tai daryt, ar, ar reiktų pradžiai nuspręsti, ar kalbam, ar tiesiog paleisti organiškai, kaip gaunasi, ir va, Luka kalba itališkai, ten ar nekalba, ne. Bet gal jeigu, jeigu veiko, matai, kad yra sutrikimo, nu. Vis tiek nuo gimimo tokio tikro situacijoje jau yra žinomi. Autizmas kartais būna, kad jisai pradeda ties antrais metais regresuoti. Nu. Ir čia irgi tas yra mitas, pavyzdžiui, autizmo, kad nuo skiepų. Nu, dažniausiai sutampa tas kritinis periodas ir, ir, ir nesakau, kad tai niekaip neveikia, bet dažnai tai būna tiesiog kritinis periodas, nesvarbu, vaikas skiepytas, neskiepytas. Tai vėl, tai tas gali būti irgi, kad tu nežinai, ar ne, tam tikrų metų. Bet dažniausiai tėvai, aš visai kas sakau, tėvai turi... Nu, jie turi milijoną tokių teisingų, intuityvių sprendimų. Na, jeigu jauti, kad kažkaip, nu, kažkas, vat, nesiriša, kažkaip bendrauju ir, nu, kad kažkas ne taip, aš to vaiko nesuprantu ir panašiai. Tai dažniausiai, arba jie ateina tavo, psichologus pradėjo ieškoti atsakymų ir juos randa, kai ieško. Tai va, labai gerai. Ir aš dar kartą sakau, kad būkit su savo vaikais ir tik būdami su jais, jūs galite pamatyti, kokie jie ir ko jiems reikia. Nes tai. Čia dažniausiai mes ir, va, praeitą temą turėjom apie narkotikus ir pas. Tai faktas, kad eina vaikai, tai jeigu tu nebūni su juo, nu, tai, tai jis ir nueina į bandymų kelių, eksperimentų kelių ir nesužino. Jeigu nešnekėsi, tai, tai šitoj lygiai taip pat, bendrauji, matai. A, norėjau paklausti, ar tavo žmona itališkai ar šneka? Taip. Ai, tai jūs bet nesu manim pasimokė, jinai, mes važiavom gyventi į Italiją, kai aš studijavau į akademiją virtuvę. Ir jinai būdavo su Magda ir mano tėvai. Praleido tikrai labai daug laiko. Jinai buvo padarę kursą Lietuvoj, pas tikrai geras mokytojas. Ir paėmė kažkokų bazę, o, o Eglė tai tikrai lietuvė, tai negabi kalbom. Tai nes aš galvoju, kaip tas variantas, kaip mama nesupranta savo vyro kalbos ir, ir vaikai, žinai, ir čia yra tas, kur gali jie pašnekėti itališkai tarpusavį, kad mama nesuprastų. Kaip dažnai tėvai šiaip su vaikais padaro ir pašneka rusiškai, kad ten jie nesuprastų, ne? Čia, čia Kauno vaikų yra didžiausias palikta žaizda, nes visi, visi vaikai Kaune užaugo girdėdami tėvus rusiškai ir pats nemokėdami ir turėdavo. Tai va, man tai yra didelė nuoskauda. Taip gerai? Man tai labai juokinga, nes aš kiek išneku su vaikais, ar ne, ir jų klausiu. Sako, ai, tenai tėvai šneka rusiškai, aš tai suprantu. Sako, o taip, taigi matosi, ar ne? Vaikai yra tokie pagavus emocijai ir kažkokiam dalykam, jau tenai ausis įsitempia, viską jie supranta, kartais nai tėvai, ai, mes čia, tipo, kitą kalbą pašnekam ir jie nesupras. Supranta, ar ne? Dažnai supranta arba tikrai nujaučia, ar ne? Ir jeigu ypač kažkas, jeigu šneka, tai jau kažkas kažko, ko negalima žinoti, tai dar įdomiau. Ir kitas... Aba, jūs pašnekat? Kad nesuprastų kaip nors. Mes bandėm angliškai, bet man yra akivaizdu, kad nu, nieko nenuslėpsi. No. Jo per gudrus yra. Nu, jeigu jau nori, tai turi turbūt ne prie jų šnekėti. Šiaip, jeigu nori nuslėpti kažką, tai tikriausiai reiktų ne prie jų išvis šnekėti. Aš prisimenu geras dalyką, kad vaikysi mano, mano tėvai kalbėdavo prie stalo apie visko. Aha. Apie visko ir su, su dėdėjai ir taip toliau. Čia Lietuvoje yra labai daug blokos, ne tik kalbėti kitą kalbas, bet kalbėti apie situaciją. Pavyzdžiui, finansai, santykiai, finansai, seksą, problemų apskritai. Nu, atrodo, kad to vaikai turi... Emociją išsakyti irgi. Jo, nevabai. Emocijos, pavyzdžiui, pasakyti, o yra problema, nereikia kalbėti dėl to, kad o vaiko kaip suprasti.
man vienodui, čia yra gyvenimai iš mokslų. Aišku, yra būda, kaip šniekėti, nu, ir jeigu problema yra, kad jeigu duodant klausimą, kartais neturim kantrybę sustoti ir pasakyti, palauk, šitą dabar dar negali suprasti, bet yra svarbu dalyką, laisk man mertėti kalbėti iki galo. Nu, šita pas mums yra įgimta, tik tai, kad aš dabar įsižeisit. Jeigu pasakysiu, Simai, matau jau nuo akį, kad įsižeisit, bet Lietuvoj perėjom per greitai nuo tą momento, kur tu sakydavai savo tėvei jūs, iki tą momento, kur veika gali įsiterpti į suaugęs pokalbį be jokių klausimų. Nesakiau, kad yra visko blogai, bet reikia visą laiką tą pusiausvyrą. Pavyzdžiui, man padėjo Italija, yra tokia sistema, kad prie stalo su tėvei veikiai negali pertraukti. O jeigu pertraukia, kas būna? Tau sakė tylėk ir klausyk. Ir tu klausydavai tą pokalbį, aš daug ką išmokau, iš suaugę pokalbį. Tai aišku, to pokalbį buvo pozityviai, aš pataiko ant teisingą šeimą gal. Bet irgi ta yra perioda, ta klausimo perioda, kur tave augina kaip žmogus, irgi turi būti. O kartais yra ta super mamičių kluba, kur aš uždaryčiau šiandien. Nu, man yra dalyka, kur aš negaliu pakesti. Dėl to, kad to mamos, kur viską žino, jo gyvena ne tik savo gyvenimą, bet jo gyvena vaikų gyvenimą, to vaikai neturi orą, kur klysti, kur tiesiog išaugti. Ir irgi apie dvi kalbystę. Jūs neįsivaizduojate, kiek žmonių mane stabdydavo ir sakydavo, kodėl tu kalbysi su savo vaikų lietuviškai? A pirmas, a tavo reikalą. Tai aišku, va, taip neišmoksi itališkai. Antras, ar tavo reikalą? Nu, auklė mane ir jokingiausia yra žmonės, šitie žmonės, kur gyvena užsienį, lietuviai, yra viena Eglės draugė, kur man duodavo tokio vilnų, kad aš nekalbu savo kalbą su vaiku, jo vaikai nekalba lietuviškai. Mano vaikai kalba abu kalba, o jo vaikai kalba tokia keista kalba, jo Norvegija gyvena, tėvei tarpusavį kalba angliškai, jisai kalba norvegiškai, jo su jo kalba yra tokia mišinys, tu kai būni su jo, tau traukia šoną, dėl to, kad tu realiai nesupranti nieko. Tai nėra viena kalba, man patinka ta meišima, kaip tu sakai, bet žinok, nu jo, jeigu va taip susimaišo, kur iš vis jau belekas trys kalbos ten čia normalu, irgi po to... Bet kad tam reikia labai daug, va, įsivaizduokim, ar ne, vertėjai. Yra tokia profesija, jie, tas yra toks simultaniškas vertimas. Nu, jie negali tenai dirbti irgi 6 ar 8 valandas iš eilės, jie konferencijoje pasikeičia vieni su kitais. Tai dvikalbis, jis turi daryti tą patį. O šitą žodį pamiršo, čia kažkoks posakis, reikia jį išversti. Žiūrėkit, dabar... Daug knygų atsivertę žodžių ir turi... Bet dabar ir su paaugliais, ne? Netgi per konsultacijas, kai konsultuoju paauglius, kartais jie paima kalba lietuviškai ir peršoka į anglų. Ir mes kalbam angliškai. Ir tada vėl gali grįžti į lietuvių. Kartais tai būna, kad, pavyzdžiui, skaito anglų kalbą. Man tai net širdis, žinai, aš tai matau, kad su toks pasaulio žmogus, žinai, kur kalba, supranti. Bet man, aš taip, už širdį, aš Spider-Man'e sėdėjau ir kalbą, galvau, kiek užsieniečių į filmą atvažiavo, žinai. Apsidairau, vien jauni užsieniečiai, žinai, ir kažką, ir buvau kažkas, kuša, atsirado čia. Gal, jūs lietuviškai visi šnekat, o visi gal atrodė, nes jie tarpusavė kalba, jaunimas dar tarpusavė angliškai šneka. Kodėl? Man, pažiūrėjau, gaila jau darosi, žinai, nes vat, ir dabar, ir tada biškien tavęs pyksto, kodėl tu tada persijungi ir kalbi su jais angliškai, ne lietuviškai? Nes gal psichologo apskritai yra tai, kad mes priemam, kaip nu su kuo ateina priemam, čia mes nesam auklėtojai, ar ne, mokytojai daro savo darbą, va. Psichologai nemoko jie ir būna, tai ko gero neįtume psichologo, jeigu ten surašo. Vertintų tave nuvertinti, tai greičiausiai būtų sunku. Tai kaip tu jauties? To daug neateina Lietuvos. Ateina žiauriai daug. Neateina dėl to, kad per brangu. Ne, kodėl neteina? Ateina labai daug. Pas mus eilės, psichologus yra didžiulės. Tai va, eilės, ne, kur pigu, o jeigu nori... Tikrai, jo, bet čia gerai, ne, žiūrėjau. Aha, bet apie turim kalbą, kitą temą, Simai, tau reikia psichologo. Ne, taip, aš terapijos, tai čia mano antras gyvenimas.
Bet aš nemanau, kad visiems visai sveika pasižiūrėti save iš kitos pusės. Ne dėl to, kad tau kažkas labai blogai, bet na, mes patys... Labai sveika. Mes patys psichologai esame praėję asmeninės terapijos. Ir aš asmeniškai labiau pasitikiu psichologu, kuris praėjęs asmeninės terapijos ir žino, kas yra pas jį gyvenime. Jisai daug švaresnis, ar ne, terapijoje, negu tas žmogus, kuris ten, aš nežinau... Serialas kažkoks yra apie kažkokį nebuvau. Terapeutą, kuris eina į terapijas ir visas serialas yra apie tai, kaip terapeutas elgiasi terapijoje ir pasako apie savo, ten, nu, žodžiu. Taip, bet čia toksai gal ir, nu, nes mes, mes psichologai, mes turim savo supervizorius, jeigu mes norim dirbti gerai, ar ne, jeigu mes turim, norim atlaikyti visai psichologiškai, fiziškai visą tą krūvį, kurį mums atneša, mes turim savo tinko, tai, bet, ar ne, apie kalbas, kai kalba anglų kalbas, manim, pavyzdžiui, konsultacijai vaikai, jie būna, kad jie prisiskaito labai daug ko anglų kalba, ir tada, kai anglų kalba jie prisiskaito, tai jam dabar konsultacijų reikia pradėti versti, ką jie skaitė, jiems paprašiau atgaminti ir viską pasakyti tą patį. Ir jeigu ir jūs, pavyzdžiui, žiūrite, ar ne, kažką skaitote knygą, man, pavyzdžiui, lygiai taip pat anglų kalba, mano, ar ne, visi moksliniai darbai, ir kai aš dirbau mokslininkė, nuo lietuvių kalba, kiek ten yra? 2-3 procentai informacijos, kurie remiesi, kai gilinėsi kažkokią temą, tai po to, ar ne, kai bandai išversti, oi, kiek daug yra... Tenai su kalbininkais bandai aiškintis, kokie tie terminai, ar jie visuoja. Buvo Sabonio didžiojo Arvido gimtadienis ir aš filmavau tokią dokumentiką apie jo vaikus ir jo dukra yra Ispanijoje gimus, pragyvenus ir liepė tėtis, kad viskas būtų lietuviškai, žinai, tam filme. Ir reikia išnekėti. Ir sako, kaip man yra sunku. Jinai, žinai, pasisako savo ispaniškai viską ir tada bando verst ir tada tie sakiniai gaunasi daiktavardžiai, ten viskas nesidėlioja, žinai, ir tada aš jai bandau perrašyti kaip gražiai, jinai išsiverčia tą lietuvišką ir jai tada ispaniškas sakinys nesigauna. Žodžiu, buvo labai labai sunku, nes kaip ir žinai, bet negali mąstyti tą kalbą. Tai turbūt čia kaip ir kalbėjom, kur Anglijoje vyksta, ten vaikai, darželių, tai jie tiesiog turbūt įsijungia mąstymas, jie tiesiog Bet nebegali. Yra dar principų reikia. Kartais būna ir principai Lietuvoje. Pavyzdžiui, duosiu didį vardą, kur po to greičiausia mane pribeigs visi. Landsbergienė. Jinai nemoka normaliai lietuviškai kalbėti. Nu, turi tą akcentą amerikonišką, kur man yra nepriimtina. Kodėl iš principų turi toliau tą akcentą, jeigu tu mokinai mūsų vaikai? Čia dėl to, kad daug bendrauja, turbūt jinai labai daug vartoja arba bendrauja. Gali būt, bet yra, tai dabar pasakiai prisiminiau, yra akcentų. Apie ką? Ir nieks nepastebė. Ja, viskas normaliai. Dėl to, kad jinai yra dievaitė. Auklimo dievaitė. Nu, jinai gali sakyti, ko nori. Vis tiek yra teisi. Landsbergienė. Sakai tą žodžio apie auklimą vaikų, jinai viską yra. Ne. Absoliučiai. Čia ko gero gal apskritai žmonių noras visą laiką rasti dievaičių srityse, ar ne? Nu jo, reikia čia. Čia duka kulinarų. Kartais mane vadina gurmanų. Kodėl? Gal jis ne gurmanų. Ar parduotuvį neklausia tavęs, jeigu ką pirkti? Gal aš nemėgstu valgyti, aš nemėgstu gaminti. Ar pavyzdžiui, gūrų. Palauk, aš dabar ir religinės centras tapau. Kebra, aš virėjas. Startuoju nuo to. Ištrynio, žinai, kur viščiuką padaro ir ten... Ateikite paskui kiaušinių. Nu, yra kartais... Nes aš žinau, kas buvo pirmas, ar kiaušinis, ar višta. Aš žinau, eikit pas mane. Nu, jo, nauja, žinai, kūryba. Dabar padarysim lietuvišką gūrų. Stovėsiu ant kažkokį vietą. Ant tų orkaitės kepa. Čia irgi yra psichologinė gal dalyka. Tai yra psichologinė. Kad mums reikia būtinai turėti kažką, kur tikėti aklei. Bet čia gal dėl to, kad vat, vėl mąstymas. Mums labai sunku suprasti, kai yra visko labai daug. Labai paprasta. Maistas. Gianluca, Beata ir, nu, ir užteks, ar ne? Arba tenai dar kažką. Psichologija. Visą laiką rasti kažką, kad, prisimenu, kai pradėjau dirbti dar labai seniai, tėvų pirmas klausimas mano būdavo, va žiūrėkit, vat, seniau tenai tėvai visai kas skaitydavo vieną knygą ir toje vienoje knygoje viskas būdavo parašyta. Kaip neauklėti vaiką, konservuoti vaikienės. Landsbergienė, jeigu ką, dvi parašius yra. Iki pradinukų ir dabar išeina paauglystės, kaip ten,
Biblija. Tai jau viskas bus gerai, galėsim išgyventi. Ačiū. Ačiū. Mūsų padovanosiu atsisilu. Ne, nu, ne. Bet turiu mini, kad kai yra, ar ne, noras perskaityti vieną knygą, aš suprantu dėl to, kad mes neturim laiko. Bet iš esmės, kai manęs klausia, ką man paskaityti apie vaiką? Nu, dieve. Kiek 5000 jums knygų parekomenduoti? Kad kiekviena vaikė yra skirtinga. Taip, ir va tada aš klausiu visą laiką, kaip kalbam su tėvais, ar ne per konsultacijas, būna po konsultacijos su tėvais, tenai su vaikais padirbai, tik tada aš galiu rekomenduoti labai labai tiksliai, jeigu matau, kad kažkur kažko gali reikėti, bet nėra vieno tokio. Tai va čia lygiai tas pats, ar ne, kodėl norisi turėti vieną žmogų, vieną kažkokį, bet mes visą laiką kažkaip, ar ne, kuo sudėtingiau einam, tuo labiau maišomės. Kalba lygiai tas pats. Dabar, atsiprašau, Simi, kad tave pertruko, jau paimu tavo leidą ir padarau savo. yra viena problema, kur man apie dvikalbystę, dėl to, kad Lietuva yra dvikalbė, bet kokiu atveju, ten rusų, lankų, Vilnius taip pat. Viskas susimeišo ir taip toliau. Iš vis Vilniui pastaruoju metu nepykite, bet man atrodo, kad aš nebe Lietuvoj gyvenu, kad ta tipo. Televizija toliau skanuoja, kad rusai prieši, kad čia kara, kad aš einu Šiaulių, ruošausi, būnu per sniego, lietaus, šalta ir ruošausi dėl to, kad kada nors mums puls, bet po to grįžtant Vilniui sustojau parduotuvę ir su manim nesugeba šnekėti lietuviškai ir aš nemoku rusiškai ir tada man yra problema, žinai, toliau yra neįteisinta nei rusų, nei lanko, bet mes turim oficialių mokyklų. Mhm. Pavyzdžiui, aš gyvenu pavilniai, mano vaikai pagal Šimašo sistemą, teisybę, mane skyrė į lanko mokyklą. Mhm. Nu, sakiau, nu, aš paskambinęs atvejau, sakiau, kas jūs durnai? Nu, aš nenori lanko mokyklą, mano vaikai ir taip italiai. Noriu lietuvų mokyklą. Toks teisyklė pagal teritoriją. Norėjau daužyti galvą. Žinok, kebra, nu, šito irgi dalyko, aš už laisvę. Dėl to, kad ateino vis tiek iš rajoną, kur buvo to dvi kalbį, bet pas mus nebuvo problema. Nori kalbėti patua, kalbėk patua. Nori kalbėti itališkai, kalbėk itališkai. Niekada nebuvo diskomforta. Dėl to, kad prancūzai mum neužpuolė. Mum neterorizavo. Nežudė. Nėra dar už sieną ir mes laukiam, kad jo pultų. Bet toliau Vilniui, žinok, jau pradeda nepatikti. Nes vakar grįžo draugas, gyvenantis ne Lietuvoj, tarp kitko pats yra rusia kalbis. Dabar labai mažai šnekantis tą kalbą, nu, sako, kažkaip. Labai diskomfortą jaučiu iš žmonių, bet mes su juo prasėjom vakar centre ir jis sako, eik tu savo, čia vien rusai. Nu, ta prasme, vien rusiškai kalbantis. Kodėl? Taip, taip, sakau, taip, nu, dabar ir ukrainiečių atvyko, žinai. Nu, bet nesuprasis. Jau dabar nesuprasi taip, nes ir iš išvaizdos mes esam visi ir panašus ir ta kalba. Ir tada atrodo, kad visur. Ir, pavyzdžiui, ir mano vaikai, nu, taip. Visur atrodo, nes ir kiemuose pilna dabar. Pavyzdžiui, pas mus visas namas, nu, ukrainiečių labai daug šeimų. Ir atrodo, nu, visi rusiškai aplinkų kalba, žinai, sveikinasi. Mes bandom angliškai, nu, jiems vis tiek patogiau galbūt, žinai, ir. Ir vat jausmas. Bet žiūrėk, jausmas. Bet visą laiką, va, Lietuvoje yra ta psichologinė dalyka. Gal jam patogiau. Mm-hmm. A tai kartais man vienodai. Nu, žinok, taip, man gali būti yra patogiau kalbėti itališkai. Tu darysi nacistas. Nu, va, taip ir jaučiuosiu. A, prie kečia tiesių laidas. Jis daug dažniau sako, pas mus, aha. Mes, negu mes tokie, nu, aš. Jo, supranti, aš taip ir jaučiuosiu, kad pradėjau po trupučiuką, čia Lietuvoje tiesi. Jeigu tau patinka moterį, tada esi homofoba. Mhm. Jeigu tau patinka lietuvių kalbos, esi nacistas. Jeigu mano vaikai kalba lietuviškai namuose, nu aš nesveikas dėl to, kad turėtų kalbėti itališkai. Iš kitą pusę, žinai, jeigu rusą kalbos, matytų mane sakyt, ne tu išdavikas tautos, tu turi kalbėti su savo vaikai itališkai. Mhm. Turėjau tokią pokalbį. Ir aš jį suprantu iš vieną pusę, bet sakiau, nu man nėra jokių problemų. Tai tada aš jau nebe racistas, grįžtu gal, bet racistas nuo kitą pusę. Nu, žinok, kaip aš jau nieko nebesuprantu. Su čia susimeišė visas galva. Salota yra padaryta. Mes čia atrodo vieną kalbą kalbam ir tiek viskas susimeišė, ne? Bet tas yra įdomiausia, kad kuo mes giliai neinam, kuo daugiau, tuo daugiau tos maišaties ir atrodo. Bet apskritai tai maišatis visai ką buvo. Pavyzdžiui, netgi Lietuvos va, didžiosios ar ne kunigaikštystės laikais. Ta didelė. Taip, kai mes buvom. Ta didžiulė. Čia tada, kada mes didžiuojamės labiausiai. Tai vat, kaip manot, valstybiniai dokumentai, kokiamis kalbomis buvo? Lenkų. Prancūzų. Senaja slavų ir lotynų. O, tai va. Valstybiniai, latynų ir senaja slavų kalba vadinasi. Visą laiką buvo ta dvikalbystė. Jis tiesiog keitėsi. Buvo tenai ką?
buvo, ar ne, labai daug žydų. Pas mus buvo Vilniuje, ar ne, pas mus. Kaip įdomu, kaip mes, ar ne, aš irgi Kaunietė, bet va, pagyveni ilgiau Vilniuje, tada pas mus kur čia yra Kaune? Tai palauk, aš apsuptą, palauk, tai mes visi, aš irgi Kaunietė. Tai mes visi Kauniečiai Vilniuje. bet šnekam va. Bet šnekam itališkai. Ja. Sorry, kaip. Vat, kodėl irgi kažkada klausiau, kodėl, vat, sakydavo, vat, važiuosi į Portugaliją, kodėl Vilnius buvo Portugalija, čia užsieniečiai. Mm-hmm. Nu, visą laiką yra kažkoksai, visą laiką keitės, ar ne? Ir vat, buvo vienu metu, kada jau tarsi žydų kalbos buvo mažiau, nes buvo vienu metu ir žydų kalba, ir, nu, ar ne, neprisimu kokia rusų, ko gero kalba buvo užrašai Vilniuje. Dabar buvo vienu metu viskas lietuviškai ir tada jau norim, kad ir dabar vėl viskas keičiasi. Va, kaip sakėt, kai tik dabar daug dalykų, vis tik turėsim, nu kažkaip taip, taikom turbūt bet tai. Keičiasi, va dabar viskas tikrai pereina, visi kažkaip, na, kokią kalbą rinksis mokykloje, jau tikrai ne rusų, jau tenai anglų, tenai vokiečių, prancūzų, dar kažkaip. O dabar, ar ne, atvažiuoja didesnė banga baltarusų, ar ne, imigracija yra didžiulė, ir bėjai prasidėjo gerokai iki 22 metų, taip, 21 metais jie lenkė, ar ne, ukrainiečių buvo daugiausia. Man atrodo, imigrantų, tai mes, nu, ta kalba vis tiek maišosi. Aš matau, kad ukrainiečiai irgi mokosi, ar ne, lietuvių kalbos, bet mes irgi kažkokioje vietoje einam į kompromisą ir vėl maišosi. Tai ko gero klausimas apie identitetą, Luka. Kaip ta? Bandžiau savo tą identitetą, dar man maišosi, kad yra mano identitetą itališka ir mano identitetą lietuviškas. Tai labai meišiusi. Aš suprantu, kad saugoti per daug kalbos neįmanoma, dėl to, kad, pavyzdžiui, mes turim pavyzdys latino. Latino buvo labai saugoma, buvo stipriausia ir mirė. Va taip per beigės, jisai mirė. Yra naudojama tik tai kunigams dabar lyko ir netgi kunigams nelabai kalbėjai, nelabai gerai kalba, bent dauguma. Tai, bet žiūrėj, jeigu šita valstybė bando savo identitetą puoselyti ir palikti, kad jinai liktų gyva ir ypač šito laikai, kur yra puolama, bet kokiu atveju, vienai por kitaip, man atrodo, kad kalbos ir per kalbos tų tradicijos, kur yra perinu, yra labai svarbu. Aš irgi taip. Nu, ir čia jau nebe racizmas, čia yra bandyma išgyventi. Dėl to tą taksistą norėčiau, kad jisai lietuviškai kalbėtų. Aš ir norėčiau. Ir kadangi yra Europos Sąjungo, nu, norėčiau, kad angliškai. Dėl to, kad nu, tie pinigų, kad ta priešas, ne, ta didžiulė priešas, mes toliau visi investuojam ant to, bet per gadvę mes, nu, kad suprat, nu, kad padėtų, nu, suprant, nu, reikia kalbėti rusų. Ne, reikia kalbėti angliškai. Man irgi nebuvo lengva, kebra, nu, nelengva. Ateini čia, kalbėk lietuviškai. Jeigu nepatinka lietuvo kalbos, maksimum angliškai. Rusų kalbos, sorry, bet jau jeigu yra tokia didelį priešas ir priešpriešą, ir mum yra sunku prieš jo akistatę, nu, sorry, krenta ta kalba. Nu, yra kaip italiai kalbėtų vokiškai nacių laikų. Nu, ne. Ir vokiškai iki šiol Italija, vokiečių kalba yra nemylima. Nu, yra labai mažai žmonės, kur mokinasi vokiečių. Man labai keista, kas iš vis gali mylėti tą vokiečių kalbą su tokiu... Krunkštang, grilį, biriam, ach, guten ach. Man atrodo, ir vokiečiai jau pagaliau pradeda žvengti iš savo kalbą. Pradės gražinti, ne? Jo, nes tie visi penį, kur tie yra kalbose, ne? Ir tie vokiški žodžiai, ach, mir. Gerai, matau, kad mirguliuoja valandą, taip labai greit praėjo, nespėjau nei vieno klausimo realiai paklausyti. Gerai, dar vienas labai labai... Iš naujo pagadytas leidas. Vienas labai buvo, iš tikrųjų, klausė moteris, kaip dėl kita tautės kitaip kalbančios auklės? Šiaip, ar tai pliusiukas būtų tiesiog, nu gerai, ne tailandietė, bet kokia nors kita kalba kalbančia, kad ir anglų kalba kalbančia auklė turėti savo vaikui, nors abu tėvai Lietuvoj, lietuviai ir žodžiu, ar tai naudinga vaikams mažiukams? At irgi buvo gal vienu metu mada ar na auklių visam pasaulyje ir žiūrėti, jeigu, ne, pavyzdžiui, Šveicarija ar kai kurias šalis, Amerika, tai visą laiką yra dažniausiai kita tautės auklės dėl to, kad tiesiog finansiškai ar na taip yra pasirenkama. Aš sakyčiau, iš dviejų pusės, iš vienos pusės visai gerai dėl to, kad vaikas gali įeiti kitą kalbą, ypač jeigu tai yra anglų kalba, kurią jis šiek tiek žino iš filmukų, turi tam tikrą žodyną, suvokimą. Bet, pavyzdžiui, yra ir tokie atvejai, kai ar na, vaikai eina į mokyklą, kurios kalbos nežino ir tada sako, ant mūsų pyksta, pavyzdžiui.
auklėtoja. Jinai rėkia ir nežinau už ką. Ir kad, kaip vaikui turi būti baisu, kad tave, nėra tavo jokių artimų, tu nieko negali kreiptis ir tu matai, kad pyksta. Kartais net nerėkia, kartais pamato žvilgsnį, kad supyko ir tu nesupranti už ką. Ar ne? Tai čia toks... Tai ir su auklė. Nu jo. Nu jo, ar jinai. Tikrai supranta, ar na, kažkiek galima padėti, jeigu kažkiek yra įvestas vaikas į tą kalbą, manyčiau, kad tai, bet jeigu neįvestas, jam gali būti nu, blogai. Emociškai, nu, ne, emocinė, socialinė. Blemba, kaip tu jautiesi? Ne, aš dabar pagalau, kai aš Simei, davai, šiandien tau rasim auklę bulgaro kalba, nu, nežinau, tailando kalba. Nu jo, jo. Nu, diskomfortiškai, tikrai, ne, aišku. Tu taip pat kaip veika jausti tą diskomfortą, o tą diskomfortą perauks į kažkokią kalbas mokymą, kitaip liks tik tai diskomfortą. Mhm. Bet man atrodo, kartais vaikai renkasi ne tik tai pagal kalbą, jie elgiasi pagal jausmą, pasirenka žmonės. Jeigu tas žmogus jiem yra šiltas ir malonus, jam nesvarbu, tu gali paukščių kalbą kalbėti. Jiem, vat, geras. Jo, vaikai būtent. Yra geresni už mūsų. Ne, aišku, mes vaikai gimsta to geri, to buli ir tik per gyvenimą susigadinam buliškai. Ne. Pavyzdžiui, ar ne psichologija, iki 6 metų vaikai turi pakankamai daug agresijos, gali papiešyti tenai kojytės varlėms, ar ne, kol mes neišmokam, jam skauda, lapelių skauda. Dar aš jums noriu, vėl jūs nepatogiai pastatyti, kažkas paplėšta, o aš šiaudą kišdau išpakalį, pripūsdau varlę ir paleidau. Jinai tada įsipučia ir plaukia, vėl nepatogu, bet tai buvo vaikystė žaidimai. Daunėtis. Gamtos mylėtojas. Po to įsileidžia ir viskas gerai, ta prasme, jos nenukentėdavo. Bet jie smalsus. Smalsus. Tai, jie, jo, jie kartais ne dėl to, kad jie kažką labai blogo. Aš antrą kartą jaučiu su nepatogu šitą leidą. Taip, taip. Nežinau, ar čia visą laiką taip būna? Aš finale bus trečias. Ir, ne, bet finalas jau labai labai šiaip ačiū, nes aš tik dar matau, kad tiek psichologijos temų yra jūsų viduje, kurias norėsiu kažkada ištraukti, bet nai... Taip, nei ir nei kalba. Ir kito psichologija yra ta tipikalus kurtylė. Čia yra komplimentai. Ir analizuoja tave. Čia buvo komplimentai. Taip, bendrauja. Ir tau sako, turi problemą. Gal psichologai yra ten, kaip jie yra, ar ne? Jeigu tokia kompanija, žinau, kad... Tu pastebi, kad mes laikom psichologai kaip atskira tauta kartais, nu, atskira bendruomenė, nu, tokio... Kita kalbiai. Yra kaip kita kalbiai. Man tai kaip tik labai dažnai žmonės sako, o psichologija, aš irgi žinau apie psichologiją, aš neskaičiu dvi knygas. Aš pavyzdžiui, nieko nežinau apie psichologiją, bet kaifuoju, kai klausau. Bet matai, Luka, jisai yra smalsus. Ir man atrodo, čia ir yra ta kalbos dalis. Ar jam viskas smalsus, tai gali sakyti, aš nežinau, bet aš noriu sužinoti. Jo, šiaip įdomu. O kas ten, ar ne, o kur ta studija, o tinkas, ar ne, jisai yra, vat, turi vat, daug. Ir tai duoda vėl, ne, kiek tau, tu kiek sužinai atsakymų, kiek išgirsti žodžių, kiek. Jo, bet šiaip nebuvau smalsu apie varlę ir Putimo, nu šitą aš nenorėjau žinoti. Nu, ne, nepyksime, aš šitą nenorėjau žinoti. Atklausyti kažkaip. Atklausyti. Žiūrėk, gerai, sakiau, gerai, viską dabar užafalinam, o viską labai gerai gali užafalinti dovanos. Mūsų partneris, mylimiausias Veleda, iš tikrųjų tiek pat beveik metų, jis yra, kiek yra dvikalbystė, 1921 metai, tai kaip tik pataikėm į temą, tai mūsų remėjai nori jums įteikti dovanėlių, šį kartą jau paduosiu rankas. Dvikalbystė tai visada buvo nuo... Ai, mes kažką apie priešimtą... Bet čia tyrimai. Bet aš galiu pasakyti šitą, žinai, ką man primina, vaikų gimimą. Aha. Visos to produktų iš jo. Jo, ai, duodu, nes labai geri produktai. Jo. Tai ačiū dar kartą ir gal kažką pabaigai, nežinau, lietuviam susienyje, ne, ta prasme, kas va... Drešk. Ir galima išleisti. Ar apie kalbą, ar apie gyvenimą, ar apie orą, ar apie... Man kažkaip labai patiko, ką sakėjai, ar ne, kad nu labai svarbu būti. Būti su vaikais, būti su šeima ir tada tame buvime mes randam savo tradicijas. Nes Vadaukša sakė, kas yra tėvų žemė, papročiai ir kalba, ar ne? Va, tai yra keli dalykai, kurie daro kažkaip mūsų, nežinau, tauta. Bet tai irgi mes sukuriam tam tikrus papročius. Kartais tose skirtingose kultūrose vienoje šeimoje sukuriam atskirą tokią savo pasaulį. Tai kažkaip linkiu jį ir kurti tokį, kokį norisi jį turėti, o ne tokį, kuris skaudina ir kuriame daug tokio nesupratimo. Nu, aš pasakysiu, kadangi su kita taučiai kol kas dar, sakyčiau, kad irgi to, kur yra čia Lietuvoje ir ateina, ar imigruoja čia, kad neužsidarytų už savo prisiminimo tautos tik tai, puoselytų
perduotų šitą tikrai, bet ir būtų atviri priimti šitą naują pasaulį, kur gyvena, šitą naują šalis. Dėl to, kad Lietuva yra nuostabi, bet reikia jai duoti galimybę, šansą. Šansą, neužsidaryti už kažkokio priekaštų, kur aš atsinešu iš savo šalį. Dėl to, kad Italija irgi turi, mes irgi atsinešam visokų priekaštų, pavyzdžiui, galvojam, kad čia viską paprašiau, kad čia mažiau mokesčių, iš tikrųjų, tais pats. Netgi daugiau. Ir to dalyko, jeigu tu užsidarai už savęs, tai negali gyventi laimingai tą dabarties, kur tu gyveni. Tai puoselėkite to, ko turite, savo kalbomis, savo istorijų, bet ir priimkite naują kalbomis ir naują istoriją. Yra didžiulė turta. Ir tie, kur atvažiuoja naujai, pasistengit priimti mūsų ir tada bus labai labai fainai, ypač Bolto taksistam. O jums, mėly žiūrovai, nepamirškit paspausti like, parašykit komentariuką ir užsiprenumeruokit kanalą, kad nepraleistumėt ir kitų mūsų tėvai paprastai podcastų. Iki kito antradienio. Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis.